Sveikis, mes Vytautas ir aš džiu Hitmaną kontraktai. O taip. Ir mes turėsime čia tokį dalyką. Tokį dalyką. Tokį, nu, keistą dalyką. Tokį keistoką gal, nežinau. Tikrai keistokas, biški dalykas. Bet mum reikia Lihongą nužudyti ir nužudyti mum reikia dar vieną tokį čiuvaką. Nič. Stop, mum reikia Lihongą nužudyti ir paimti statulėlę. Statulėlę seife kažkokiam tai. Seifų čia, jeigu aš gerai atsimenu, 4. Vienas padvalė, antras Lihongo kabinete, trečias apsaugos kabinete, o ketvirto neatsimenu, bet realiai yra, man atrodo, tenai, man atrodo, bordelė. Gal. O dabar taip greitai galima prasmukt. Prabėgt, prasmukt. Op. Dabar žiūrėkit. Viską darykit taip kaip aš. Ir taip. Iškviečiam liftą. Darom taip. Taip. Taip, taip. Bėgam tol, pokol ne. Nepamatysit tokias tureles, tiesiai nebėkit, čia naibėkit. Taip, tyliai. Mūsų čia nėra. Ne, yra. Sorry. Ir kalbam su Smitu. Aš patylės. Хорошо. Спасибо. Мне нужна статуэтка Лихонга. Мне сказали, ты знаешь, где она. Ты не представляешь, что они со мной сделали. О боже, я помню, что сначала они взяли стул. Где нефритовая статуэтка? Я почти забрал ее. А теперь она закрыта в сейфе публичного дома. Это мне и было нужно. Остерегайся, Цуна. Огромный амбал. Это он пытал меня. Чтобы добраться до Хонга, тебе придется убрать его с дороги. А они всегда держатся вместе. Цун все видит, все слышит. Проляйсим. Man tai nereikia nesvarbi informacija, aš visą tai jau žinau. Nu, jeigu jūs norit, tai jūs patys kada žaisit, tai galėsit paklausyti viską. O aš viską girdėjau jau, man nesvarbu yra. Ir taip, kur ta statulėlė? Aš žinau, kad jinai, oha, kur jinai net. Oho. Oho. Kietai. Va, čia na, jinai yra. Okei. Kaip čia? Jum. Aiškiau pasakius, einam į antrą aukštą, važiuojam. Sorry, jeigu trauksiu nosį, tai sakiau, aš jums logam pas mane. Tai mum reikia papulti va čia va. Praeiti va šitos va du. Arba va tai va. Praeiti. Kažkaip žodžiu praeiti mum. Tai va. Oh, ne, mum reikia kitai praeiti.
Сорюкас, не ты проел. Ir vėlgi mes ne, aš ne ten nuėjau. O dabar ten. Čia galima būti, ne? Aš nežinau. Bet turbūt, kad galima. Neprasmiška. Aš nenoriu, kad man tyliai visą tai būtų. Kur ta Marlin, ar kaip jinai ten? Kiek mes niekas daugiau nepamatė. Вы иностранец. Значит, вы должны меня понять. Taip, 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 aš tave labai gerai suprantu. Ir visgi aš tą ištrauksiu iš čia. Благодарю вас. Теперь наши пути расходятся. Нерушка, дрожоля. Ах да, конечно. Я бы дала вам больше, если бы могла. Ну ты ко, не. И Гетман, ты только, блядь, геюс. Не, он токс деусмас. Если я побучала, короче, исай. О, иной е побучала, если токс типа не потико. Оги сейфас вачанай. Be to, jeigu jūs taip pat darysit kaip aš, tai jum, nu kaip čia, jūs nematysit, tiesioginė prasme, aš jums galiu dabar pasakyti, kad jūs negalėsit, kaip čia, negalėsit, blemba, apie ką aš čia noriu pasakyti, jo, kietai. Daryti seifą, paimti statulėlę. O, dvi stat... Aha. Nu, a, jeigu jūs taip darysit, kaip aš, tai negausit tylo žmogžodžio, jeigu jums reikia tylo žmogžodį, tai nežiūrėkit šitos misijos, nes, nu, tiesiog bus negerai. Jis tiesiog pamatys ir tiek, ir apskritai. Čia yra nevykęs planas. Toksai. Nevykęs biški planas. Toliau bėgam. Tik, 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 tik. Bėgam. Aha, čia laukas, ne ten. Gerai, aš nebėgu, aš einu, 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 einu. Kaip keistai mane pažiūrėjo. Извините, мы закрыты. Окей. Вы можете ответить на один вопрос? Проляйся. Убирайся отсюда. Герой, герой.
Man vienas yra klausimas, kaip man papulti į pagrindinį... Į pagrindinį tą... Блин. Секунде. Ir taip aš grįžau. Opa. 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 Aha. Tai va kur. Aha. Supratau. Ir mes kažkaip tai... Aha, ne, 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 ne. Negerai. Kažkaip tai. Taip. Taip. Aha. Nesumaišykit su nuodais. Nes tiesiog laisvinamieji ir nuodai labai skiriasi. Aš jums tiesiog įspėjau jūs. Ir tuoj bus... Tuoj aš atsisveikinsiu su jumis. Timba, tu ba, ba. Įdomu, apie ką jie kalba? Aš patylėsiu. O dabar mes prieinam. Ir duodam. Jo. O čia tai duoda. Viskas, bėgam, bėgam. Bėgam iš čia. Bėgam. Aš jums sakiau, bėgam. Viskas, bėgam iš čia ir viskas. Ačiū, kad žiūrėt. Kupis magma. Ir ate. Komentuokit, pramokit. Spaskit like ir dalinkite su draugais. Dar aš, nu, kaip ir jau atsisveikinau, bet dar ne pabaiga, dar dabėgti reikia. Tuoj dabėgsiu, tuoj dabėgsiu, tuoj. Tuoj, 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 tuoj. Ir yra. Deja, ne profesionalas, bet įvykdžiau. Misija. Susitiksim GTA 4. Bye bye.